Pirmasis epizodas – ar gynėjas prasižengė? Panajotis Kalaitzakis išmetęs tritaškį metimą bandė išprovokuoti Gedimino Žalalio pražangą. Puolėjas už savo cilindro atstatė dešinę koją, pats ieškojo kontakto su gynėju ir griuvo, imituodamas pražangą. Teisėjas už vaidybą Kalaitzakiui skyrė įspėjimą. Antrasis epizodas – kieno kamuolys? Krepšinio rungtynės pradedamos teisėjui išmetant kamuolį ginčia kovojantiems žaidėjams. Vėliau visos ginčio situacijos sprendžiamos kamuolį atiduodant pagal pakaitinio valdymo taisyklę. Tačiau Žalgirio ryto rungtynėse po startinio kamuolio išmetimo ne viena komanda jo nepvaldė. Kamuolį kartu sugrėbė ir laikė Tomasas Vokapas ir Arnas Butkevičius. Tai vienintelė situacija pagal FIBA taisyklės, kada rungtynio eigoje fiksuojamas ginčas ir jame dalyvauja tie žaidėjai, kurie kartu laikė kamuolį. Trečiasis epizodas – pražanga metimo fazėje ar ne? Teisėjus užvilgus pražangą Martinui Gevinui Mindaugas Girdžiūnas tęsdamas prasiveržimą dar žengė žingsnį ir pabaigoje nusisukęs nuo lentos meta kamuolį krepšio link. Teisėjas tokį veiksmą vertina kaip pražanga metimo fazėje. Pražangos metu puolėjas jau baigė varimą, nešė kamuolį rankose ir testinį vidusį baigė metimų į krepšį. Baudos metimai nebūtų skiriami, jei Girdžiūnas po pražangos būtų bandęs perduoti kamuolį komandos draugui ar tęsti varimą. Ketvirtasis epizodas – pažeidimas ar ne? Arminas Urbutis po jam skirtos pražangos prieš metantį į krepšį Vytautą Šulskį ranka trinktelėjo į lentą, sukeldamas krepšio vibraciją. Kamuolys lietė lentą, atsimušė į vibruojantį lanką ir neįkrito į krepšį, tad sprendimas įskaityti metimą teisingas, tik teisėjams reikėjo tą fiksuoti nedelsint be papildomo pasitarimo.